manęs paklausė, kaip aš įsivaizduoju, kas yra geras vaistininkas. Aš daug galvojau apie tai ir visų pirma, apie tai galvodama, tai atsiminiau visus vaistininkus, kurie yra mūsų šeimos draugai ir tokiais tapo per ilgą laiką, nes gyvenam toj pačioj vietoj, visą laiką įdavome tą pačią vaistinę, tai juos iš karto atsiminiau. Ir pagalvojau, kad tai yra žmonės visų pirma tokie, kuriems rūpi jų pacientas, tai yra tie žmonės, kurie ateina į vaistinę. Ir tokie, kurie stengiasi jiems kuo geriau patarti. Prie to dar pasakyčiau, kad kadangi vaistininkas yra lengviausiai prieinamas sveikatos profesionalas, ar ne, jisai dirba keurą parą, 7 dienas per savaitę, visas metų dienas vaistinėje. Tai labai svarbu, kad jis būtų profesionalus, tai yra savo sprendimus pagrįstų ir savo pasiūlymus, rekomendacijas pacientams pagrįstų mokslo įrodymais ir ne kažkokiam nuojautom tikėjimais, bet tikrais patikimais mokslo įrodymais. Tai vadinasi, geras vaistininkas yra nuoširdus, etiškas, suprantantis farmacijos mokslą, šiek tiek žinantis medicinos mokslą ir savo kiekvieną žodį pasveriantis ir prieš pasakydamas kažką pacientui pamatuojantis, ar tai, ką jis sako, tikrai atitinka tuos prieš tai išvardintus kriterijus. Ir dar turbūt labai svarbu, kad geras vaistininkas gali būti koks tik nori geras, bet reikia, kad ir jo darbdavys užtikrintų ir suteiktų jam erdvę būti geru tuo vaistininku. Tai taip aš įsivaizduoju labai gerą vaistininką.